15 min Facebook'e. Yeah. Aš esu Dovydas Pancerovas, 15 min žurnalistas ir pažiūrėkite, kokia neįprasta įvykė aš esu. Taip. Čia yra apleistas Žalgirio stadionas, kuris, kaip suprantu, jau rytoj bus nugriautas. Ir mes einame giedoti himną kartu su G&G sindikatu. Lietuva! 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 Aš jau labai tikau pats geriausias mūsų gimtadienis, Evan. Aš tikiuosi, kad tai yra.